Ačiū iš pliusus. Labai gerai. Labai gerai. Paskutinė laida ir bus savaitė pertrauka, nes skrendu rytoj į Dubajų. Ten vyksta stovykla mano stovykla, mokymai, finansai. Bus 7 dienos kartu. Skrenda tikrai stiprus žmonės. Ir kas svarbiausia, kad aš manau, kad jūs pastebėt, ne, kad aš labai daug temų kalbu. Ir kitiem atrodo, tu apie viską kalbi ir tu viską žinai. Aš noriu pažinti gyvenimą. Aš nenoriu būti siauras ir siauros srities specialistas. Tai tik tai čia yra darbas, bet jis turi suprasti ir santykius, ir sveikatą, na, daugybę dalykų. Ir gali būti super profas, uždirbti kapeikas, ne, ir tai nepadės. Todėl mes kalbėsime viską, kas susijęs su pinigais, Dubajus, fainai, išbuvęs, bet bus smagu, kas nebuvo dar. Jo, ačiū už linkėjimus, ačiū, kad girdisi gerai. Taigi mes vėl čia ir todėl griebkite, ką aš šiandien duosiu. Papasakosiu šiek tiek kažkokių tai keletą instrumentų. Pas mus šiandien laida verslas jaunimui arba tam jaunam siela, reiškia, kuris nesvarbu kiek metų, bet jis nori kažką padaryti. Dirbti pats savo, sakykime, ne, nu, sakykime, nesvetimam dėdėjai, nu, bet, nu, taip, tokia yra tiesa, dirbi savo ir taip toliau. Todėl šiandien tokia laida, kitą kartą mes pasimatysime, geriausiu atveju, kitą sekantį ketvirtadienį, arba net, galbūt, nežinau, aš pabandysiu, pas mūsų trečiadienis, ketvirtadienis, dar dvi laidos, gal pabandysiu iš Dubajos pravesti. Bet dažniausiai kelionė metu būna prastas internetas. Čia ne mūsų Lietuvėlė, kur puikus internetas ir jo taip pasiilgsti, kai keliauja, aš daug keliauju, važinėju, tai labai problemas internetu. Ir čia didžiulis pliusas ir vien dėl to, kadangi aš dirbu internetu, man labai svarbu kokybė, greitis, tai yra fantastika. Draugai, šaunuoliai, kad kažkas nepamiršta dalintis, spauskit like, pasišerinkit, paspauskit dalintis, paspauskit, kad pamatytų tai kiti. Nes manau, kad jūs norite matyti aplinkoje tokių kaip jūs. Beje, šiandien sužinojau, kad tikrai daug jungiasi jaunimo, labai daug jaunų žmonių, nu, kurie, aišku, drąsisni pasisiuntinėja ten ir toliau, bet iš esmės jungiasi nuo jaunų žmonių, nes jūs domina verslas, domina kaip realizuoti save, jūs norite padaryti kažką šiame pasaulyje ir norit pradėti tai anksčiau. Nu, tai jauni žmonės, tai ne 15 mečiai, bet 20 metų, 23, 25, 26, kurie galbūt net mokinasi institutė, universitėtė ir jau mato, kad nu, kažkas tai neiem. Nesakau, kad institutas blogai, yra tam, kam tinka, bet jeigu jūs norit kažką veikti, todėl jūs atina tokias laidas. Todėl, manau, šiandien bus kaip tik tema jums. O pas mus šiandien buvo, Virginijau, man atrodo, ir kažkokia specialybė. Aišku, aš apie specialybės, manau, kas žiūrėjo mano laidas, jie suprato, kad iš esmės principai baziniai aukti įvystytis per specialybę yra tokie patys. Mes visi kažkodėl norim to lifto. Nenorim lipti laiptais, norim lifto. Jo? Ir jo, architektas buvo šiandien pas mus. Ir mes visi ieškom tų apgudraut, galvom, kokią tą specialybę pasirinti, kad kas? Jūs daugiau save realizuosit? Jūs tapsit asmenybę? Ne, mes ieškom pinigėlių. Pinigėlis, stomatologas, advokatas, ane? Teisininkas. Na, mums atrodo, kad bet pinigai netneša laimės, jie netneša nieko įskyrus tai, kad tu gali su jais įsigyti, nusipirkti, iš esmės. Bet vidui taigi nieko neįsidėsi. Ar reikia iškoti tą specialybę, sakykime, tai, ką nori daryti, norėtų iki vakaro. Tada jūs sugebėsite pasiekti aukštumų. Jūs sugebėsite kažkur nueiti, nes jūs tai veža, patinka, ir todėl tie visi sunkumai bus įveikti. O sunkumų bus va tiek. Kiekvieną dieną. Tai kaip gali kažkur nueiti, jeigu tu renkėsi specialybę ne dėl to, kad tai tau patinka, dėl to, kad galvo, o, čia galima daug užkalt pinigų. Tai keliasi niekur, nieko nebuvo. Nu, papasakojit man kažkokį tai žmogų, kuris sakė, ai, nekenčiu savo darbą, bet labai buvo geri pinigai ir uždirbau milijardą. Nu, jeigu nėra tokių žmonių, tai kodėl mes nejungiam kažkokią logiką, smegenyse logiką, kad jeigu kitiem nepavyko, kodėl mes galvojam, kad mums pavyks? Gal geriau kaip tik sigalvoti, kad kitiems pavyko, tai yra tik galimybė, kad pavyks ir man. A mes atviršiai kažkaip, ne? Mes tokių kelių bandom nueiti, kur tiesiog ne vienas žmogus nebuvo nuėjęs. Nu, kodėl?
Vat man įdomu, kodėl. Kai tu bandai tų kelių, kurį nuėjo kiti, nu, tarkim, atkartuoti, nu, tai čia yra dar logikos, jo, bet ne faktas, kad pavyks. Nes keičiasi ir greičiai, ir laikmintis, ir mes kitokie. Bet čia yra galimybė nueiti, nes kažkas nuėjo, reiškia, galiu nueiti ir aš, iš principo. Bet kai mes bandom, ten, čia aišku, iš tų inovatorių, iš tų visų išradėjų, iš tų idėjų, kurių niekas nedarė, čia irgi proto pinklės, kad sako, tu niekas nedaro, tai žinai, mes būsim pirmi ir mūsų ir kas. Tarp kitko, jaunimas ypatingai. Supraskite, kai jūs darote inovaciją, tai yra daug sudėtingesnis kelias, negu kopijuoti. Jeigu jūs jau taip žiūrite į pinigus, jokių problemų. Pinigai nėra blogis, viskas ok. Galima ieškoti gerų nišų, čia viskas ok. Bet tik po to, kaip jums tai veža, jūs sugebėsite susitvarkyti. Bet baziniai dalykai, tai yra tas toks fundamentas, ne? Tai yra tai, kad taip galima ieškoti, bet daug lengviau kopinti tai, kas populiarau. Inovacija, kurios nieko nepažįsta, kurios niekas nežino, nėra susipažinęs, labai sunku į rinką įvest, nes žmonės yra nepatiklus. Jie sako, o aš to nežinau, aš to nebandysiu. Duosiu jums paprastą realų pavyzdį. Žinot, kad iki šiol Elonas Muskas Tesla pardavinėja į minusą, liaudiškai tariant, į nuostolius. Suprantat, kaip sudėtinga pramušti tokį produktą, kuris atrodo tobulas? Nu, kas iš jūsų nenorėtų Teslos? Nu, žinot, nu, gal aišku, taip sakau, gal kažkas iš jis mašinos neturėjo, ar ten svajojo apie kokį Porsche ar Bentley, bet iš esmės Tesla dabar kaip ir Jeep'ą padarė, dabar ir mažesnį modelį 3 padarė. Nu, inovacijos, technologijos, gerai, aš nesileisiu tos dalykus, kad, nu, iš tikrųjų, ta elektra ir tos dabar kas vyksta, tai labai yra kenksminga gamtai. Ir čia irgi šiek tiek tos žalių judėjimas ir labai primityvų žmonės nesupranta. Bet vis tik tai yra inovacija, tai yra fainai, smagu. Ir aš, nu, aš irgi tikrai pirsiu kažkada Tesla, tikrai. Tik noriu palauk, kada daugiau kilometrų bus pravažiuoti. Kad jeigu pravažiuos bent 1000, tada aš tikrai pirksiu. Nu, ir aišku, džipą, tą didžiausią, o ne mažytę kokią. Gal dar ką nors išleis. Limuziną kokį didelį, kokią 7 padarys Tesla. Jo, ten yra ta S, 3 ir X. Tai dabar man patinka iš X, mes kada buvom Kalifornijoj, ten pabandėm šiek tiek, nu, smagu, fainai. Sparnai visokia viską, bet iš esmės, kai pravažiuoju apie 500 km, mūsų sąlygom Lietuvoj, tai jūs žinote, kad sąlygos tik yra, nu, geriausios kokio 15 laipsnių, tai kai šalta mažai pravažiuoju, kai karšta mažai pravažiuoju, nu, tokia biškiai truputuką tokia yra trukdžių, bet kaip 8-900 km, su vienu įkrovimu, tai viskas, tai yra adekvatus normalus automobilis. Maniškės dabar gal pravažiuoja 600 tik tai. Tai prieš tai turėjau mašiną, tai man atrodo, tik 500 pravažiuodavau. Su Baku 100 litrų, tai nu, bet matot, degalinį yra daug, užsipili per 2 minutės. Ja? Dėl to toksai, bet, nu, manau, kad tai ateitys vis tik tai kaip būtų. Ok, manau, toks įvadas. Todėl pats, nežinau, aš iš tikrųjų galbūt rinkosi sunkų kelią. Bet tas, man atrodo, vienintelį teisingas. Pastebėjot, kad aš nevedu vienadienių mokymų. Pastebėjot, kad aš neorganizuoju ir nekviečiu jūsų, aš manau, kad jūs ateitų ne vienas 100 į mano seminarą paskaitą. Žinau, kad aš netikiu, kad tai veikia. Aš supratau, kad tai motyvuoja, supratau susipažinti ir aš darysiu ateityje kaip tokių marketinginių tokių dalykų, kad susipažinti, pristatyti kažkokį produktą, vat papasakosiu šiek tiek apie 18 metų projektą, ką aš ruošiu padaryti ir tai jums, dėl jūsų mes, nes mane tai veža. Bet vis tik tai aš netikiu. Aš netikiu, kad galima išmokti išplaukti per vieną dieną, išmokti vairuoti automobilį per vieną dieną. Gerai, per 2-3 dienas ne. Ir net tame, kad reikia visą gyvenimą mokytis, tai yra atvirkštinė to medalio, ta blogoji pusė, kad visą gyvenimą mokinkis, tai niekada ir neišmoksi, ką taip durnas ir mirsi, tai irgi netinka. Bet išmokti, plaukti mes galim. Ne per dieną, bet pasimokindami. Bet toliau, kad tapti čempionais, mes jau patys sprendžiam, kiek mes plauksime dieną, kiek mes treniruosime, lavinsim save. Va štai atsakymas idealus tam bendram suvokimui. Per vieną dieną neišmoksi, netikėkite, nėra instrumentų per vieną dieną. Toliau, galim išmokti labai gerai plaukti, bet tom reikia ten 3 mėnesių ar ten metų, kad jūs jau tikrai mokat visus tas jo, visus stilius plaukimo ir galite galbūt dalyvauti varžybos ir taip toliau. Nu, nes net plauksit ten per valandą 100 metrų, jau mokat. Bet po to jau jūsų reikalas.
Ir kai šitą supratau, man tapo aišku, ką aš galiu jums, kaip jums galiu jums padėti. Aš nepadėsiu jums, o net per šitą laidą, o laida čia draudo savęs. Nu, čia prisipažiu, aš visą atsisašininkas labai. Yra akivaizdus projektai dėl jūsų, man aišku, nauda yra iš to, be abejo, nu, čia neveidmainiausiu. Bet čia aš grinai, aš manau, kad aš šiek tiek galbūt atveriu smegenis, šiek tiek pamotyvuoju, šiek tiek atiduodu viską, ką turiu, širdies ir toliau aš eisiu vėl kursu. Ir aš kitais metais be abejo nevesiu ir aš manau, kad aš tokių laidų galbūt jau nebebūsiu. Iš vis galbūt YouTube'o nežinau, ar ką dėsiu. Gal dėsiu kokį nors, nežinau. Nežinau, pažiūrėsim, bet šitos viskas užsidarys. Pas mus 60 pamoka, dar 40 pamokų tokių vat, laidų liko. Ir aš supratau, kad aš nenoriu būti nei tas vienadienis, kur pravedžiu seminarą, išsipiarinau, surinkau ten kokią nors Siemens areną, užsidirbau 50 tūkstančių eurų į jėgą, kas aš kietas. Aš tai nematau tame prasmės. Pinigų atžvilgiu, nu gal fainai. Ego patenkin, fainai, bet jums tai nepadės. Tai toks viena pusė nauda. Aš manau, taip suprantu, kad jūs sprendžiat, kas eis, kas neis. Čia, jeigu jūs einat ir jūs templuojat, viskas ok. Aš suprantu, yra koncertai, yra restoranai, viskas ok. Bet nu, mane tai netenkina. Tuo pačiu aš nenoriu visą laiką būti pedagogu arba treneriu jums. Nu, aš nenoriu, nes aš savo buvo praeidinėjau, kad žmonės žiūriu ateina ir vėl reikia pagalbos. Ir vėl palaukos, o tai ką tu? Ir aš supratau, kad aš neišmokinau mąstyti. Neišmokinau. O aš noriu išmokinti, daryti verslą. Suprasti gyvenimo dėsnius, suprasti santykius. Jo. Ir tada jūs paskui jūs suprantat, kiek jūs su santykius kursit, kiek jūs dėl jų stengsit, kiek jūs savo fizinį kūną ne, stengsit, kiek jūs savo verslą auginsit, ar ten parduosit, pirksit kitą, kol nesurasite savo viso gyvenimo kažkokią tai pašaukimą, sakykime, ne, realizaciją. Čia nuo jūsų priklausys, čia aš jau negaliu už tai atsakyti. Ir aš supratau, kad yra idealus yra tas vidurkis. Ne tie trumpi primityvūs, ne tokie, kur žmonės veda jums seminarą ir bijo jūsų klausimų, ne, nes nu, nėra laiko klausimai vėlai, o paskui klausimų neužteko laiko. Žinom tą, ja. Ir tavo, kur visą laiką mokintis. Man irgi kažkokia tai nesąmonė, žinom. Tai vat vidurkis yra geras, išmokinti jūs ir paleisti. Nu, šia taip vaizdžiai, žinot, egoistiškai šneku čia. Atsirado gūrų, kuris išmokins ir paleisti. Nu, bet aš taip savo suprantu. Aš savo tokius uždavinius išduodu. Tai va, todėl man tai kol kas, aš įsitikinau per šimtus verslų, per kur aš prisidėjau, kuris aš kūriau, dabar kuriu be abejo, aš supratau, kad tai yra geriausias būdas. Be abejo, daug labai žmonių pasiduoda. Labai daug žmonių pasiduoda, labai didelis procentas. Aš manau, net su manim kas susijęs, manau, kokie apie 90 žmonių, 85 procentai pasiduoda. Kas yra pasidavimas? Tai nereiškia, kad turi būti kažkaip, kai aš sakau, aš niekada nesakau kaip. Bet jeigu žmogus ateina ir sako, ko jis nori, aš sakau, ką daryti. Ir jie daro, ir sako, ką daryti, jie daro, ir paskui nebedaro. Tai nereiškia, kad aš neturiu atsakymų, ar nereiškia, nežinau, kaip toliau nueiti. Nėra jokių priežasčių tai mesti, bet kažkodėl jie nustoja. Toliau sakau, nu maždaug statistika tokia, nu aš manau, kad didelis tai procentas, nes realiam gyvenime tai maždaug sekasi, tai kokiam vienam procentui. Nu tai yra, kas sekasi? Darau, ką noriu, dirbu, ką noriu, uždirbu, kiek noriu, kaifuoju nuo gyvenimo ir turiu didelių tikslų. Nes patenkintų nėra, aš irgi nepatenkintas savo gyvenimą, ne? Sakykime, tas ego, jo, blogasis. Žinoma, kai visą laiką nepatenkintas. Todėl, tai gilų suvokimas, aš apie jį mąstau, labai stipriai pagalvosiu, būdamas Dubajų, kelionės labai padeda surinkti sielą, aš kažkada tokį video rašinėjau, kas yra kelionės. Ir visiems rekomenduoju važiuoti, nebūtinai pas mane į stovyklą, bet tiesiog dėl savęs. Kita aplinka, kiti gyvenimo modeliai, laisvė nuo tos vietovės, kuris esate, kuris įtakoja tie patys žmonės kasdieną. Tai pralaužo galvą ir labai gerai. Taigi, todėl, tai žinokit, svarbus dalykas. Gerai, aš apie architektą pakalbėsiu galbūt į pabaigą. Šiandien stengsiuosi per valandą viską pasakyti. Vakar pusantros valandos kalbėjau, bet mačiau, jums patiko. Nors galbūt iki galo ne visi išbuvo, bet buvo virš 200 žmonių. Taigi, kaip pasiekti 100 procentų rezultatą versle? Manau, visi šito nori. Ja? Visi nori tą pasiekti. Dabar, nu, pirmas dalykas, kas tai yra 100 procentų ir ką tai reiškia ir kas turime mes omenyje. Jeigu taip pakalbėti apie tai,
kad ten kažkokie tai planai ir mes pasiekim už kiek procentą, jeigu viršim, gaunam ten bonusą, jeigu mes esam samdomi darbuotojai, gaunam kažkokią tai premiją, ne. 100% rezultatas jūs turit nepainiot. Jūs turit aiškiai suvokti, žinokit, tokie teisingi suvokimai padės jums adekvačiai, be streso, vertinti tai, ką jūs darot. Ir pasiekti daugiau. 100% rezultatas tai yra tiesiog rezultatas. Yra naivu tikėtis, kad tarkim, jeigu pas mane atėjo 10 klientų į mėnesį, o aš tikėjusi 100. Čia 100% rezultatas ar 10? 100. Tai yra jūsų verslas turi veikti. Ir 100% rezultatas, kai kažkas iš jūsų kažką gauna, paslaugą, perka, taip toliau, naudojasi, jo, sakykime, tai, ką jūs sukūrėt. Turiu laikę čia nusiraminti. Nes neteisingas suvokimas kelia jums kiekvieną dieną stresą. Ir jūs galvojate, pas jūs niekada nebus 100% to įsivaizduojamo, jo, plano, jo nebus. Planas yra tai, kad link jo eiti. Jo? Nes jeigu jo nėra, tada kaip turi būti? Todėl reikia nusiraminti ir sakyti, kad rezultatas yra 100%, nes pas mane yra klientai. Kai vat nėra nei vieno kliento, tai yra nulis. Nėra jokio tokio, kad... Todėl čia labai svarbus dalykas. Nes neteisingas suvokimas, tiesiog mes... Tai reiškia dabar, vat, ar jūs padarėt viską dėl to, kad būtų vienas klientas, vienas klientas į mėnesį, sakykime. Tai vat, padarėt parduotuvę, tai yra 20%, pripildyt prekių, tai yra 40%. Suprantat? Va, kaip skaičiuojasi. O daug labai žmonių skaičiuoja ne taip. O reikia taip skaičiuoti. Vat dabar kažkam tai pralaužia galvą. Kažkas galbūt sakys, tai man akivaizdu, bet jūs turit aiškiai savo, kas tai yra. Nes neteisingas suvokimas dar kartą sukelia labai didžiulį stresą viduje. Didžiulį stresą, nes pastovi nepatenkintas, kodėl nesigauna. Taigi sakau, gaunasi tik tai toliau. Va čia atsiduria planai. Kokie planai šio verslo, kiek jis nori žiūrėti taip toliau. Čia galima tada matuoti procentais, bet pirmiausia rezultatas. O rezultatas yra būtent duoti kažką kitam žmogui. Padėti ir taip toliau. Čia viskas aišku. Toliau, instrumentas, ko nesupranta daug žmonių ir todėl jim nesigauna padaryti. Verslas tai yra mechanizmas. Jis turi suprasti, todėl man lengva bet kokį verslą paimti ir padaryti, kad tai yra mechanizmas. Jis veikia, jų principo veikimai visų vienodų. Nėra jokio skirtumo. Supranta? Yra pajamos, yra išlaidos ir yra pelnas. Ir kas man pasakys, kad taip nėra? Visur taip yra. Tai aišku dabar, kad būtų gerai, kad būtų jo išlaidos ten, jo ir pajamas, kad būtų jos didesnis negu pelnas, ne? Nes būna, aš aišku toks kaip jokas, bet suprantat, jo, kad būtų sukoreguota. Taigi todėl ir viskas veikia taip pat, sistemiškai. Kitiem žmonėm atrodo vėlgi, tai aš tu suprantu. Okei. Pastebėjau, kad visi viską supranta, kurie nieko neturi. Čia dažniausiai tuškai keistas, ne? Kaip aš savai pajaukauju, taksistai, ne? Šitaip. Nebūtinai taksistai, bet tiesiog žmonės. Taigi, tai ko reikia iš jūsų, kad tai veiktų, funkcionuotų? Pirmiausia, suvokimas, su kokiu trijų banginių stovi kokienas verslas. Žmonės net tokių dalykų nesupranta. Jis sako, aš uždirbu man, a paskui nieko negaunu. Ir yra tokių žmonių, sako, mes uždirbam 10 tūkstančių, o liko 100 eurų. O kaip taip gali būti? Jie net nesupranta, kad yra išlaidos, kad yra marketingas, kad yra investicijos, kad yra atlyginimai, yra daugybė dalykų, mokesčiai ir taip toliau. Ir kai nemokė to skaičiuoti, galvasi problemą. Dabar ką reiškia ir ką reiškia auginti verslą? Jeigu jūs gaunat, tarkim, 10 tūkstančių, 5 tūkstančiai mokesčių, 2 tūkstančiai atlyginimų, 1000 nuomą ir jums lieka 2 tūkstančiai. Kaip iš 10. Tai pas jūs reiškia 20% kas? Marža, taip sakykime, ne, paprastai, nes žinote visi, ką tai reiškia. Bet iš esmės jūsų uždarbis yra nuo pajamų 20%, grinas pelnas. Tai labai neblogas verslas. Dabar klausimas kitas, ką daryti, kaip jį auginti. Nes jis 100% veikia. Ir veikia, kaip buvo 100 eurų, ja, ir 1 euros pelnas, jo, tai 100% veikia. Dabar ką auginti? Tai reiškia, reikia jums ką? Auginti. Uždirbti 20, uždirbti 30. Kaip tai galima? O čia jau prasideda, suprant, tai ir yra pats principas, suvokimas, kaip tai galima progresuoti.
Progresuoti galima horizontaliai ir vertikaliai. Vertikaliai yra segmentavimas produktų kainų, tai yra 10 eurų produktas, 1000 eurų produktas. O horizontaliai tai yra, aš nerandu niekada žodžio to visą laiką lietuviško, tai yra nu, kurti, sakykime, franšizės filialus, tai yra plėstis, jo, sakykime, bet tas plėtra tai yra ne taip. Turi būti viskas labai aiškiai, logiškai ir paprastai. Suprantat? Čia be abejo, žinau, kad sudėtinga, dabar kas nors mane mato pirmas, matau, kad kažkas komentuoja, sudėtinga iššokti į traukinį, matyti mano pirmą arba antrą video, kai tų video yra tūkstančiai ir suprasti, ką aš pasakoju. Plius tai nėra mokymai, nesitikėkite gauti labai sisteminės, jo, algoritmais seka pagristos informacijos, nieko aš tai nedodami. Pranat? Todėl čia ir atsidūrim su viena problema. Mes visi šitą suvokiam. A kodėl nepavyksta padaryti? Kodėl? Tuo, kad yra esminiai dalykai. O pat svarbiausias man ir šiuo laikmečiu su tuo virtualiu pasauliu, su tuo online'u, kas mane labai džiugina. Iš tikrųjų, man labai patinka verslai, kurie nustatiniai tokie, jos statiški, tokie, kurie vieta, statybos, parduotuvė, man patinka. Bet aišku, aš niekada tai nebūdavau, tai kad aš net ir ofise nebūnu, ne pas save, nes man tiesiog, nu, nebūnu, nu, kartą gal į mėnesį į tai ten, kad nors pasiimti ar dar kažką. Tiesiog, aš laisvas žmogus ir man tas online'as, tas internetinis pasaulis mane daug daugiau veža, nes atsiveria visas pasaulis. Visas pasaulis, aišku, reikia pradėti nuo Lietuvos. Turiu labai lengva sukurti svarbiausią dalyką. Jūs turite susifokusuoti tik tai į klientų srauto kaip tai žodis iškrito. Tai pasakysiu, prisiminsiu. Aš manau, jūs supratote. Jūs turite kontroliuoti klientų srautą. Jeigu jūs negalite sukurti klientų srauto, jūs net neprasidėkit. Jeigu jūs nežinote, kaip padaryti, čia jau prasideda technika. Kas yra jūsų klientas, klientų segmentavimas, marketingas, ir toliau. Bet jūs pagrindinį dalyką, jūs turite suprasti, kad be šito nieko nebus. Geras produktas, niekam neįdomu nusispjauti, jūs žmonės apie jūs nežino. Pas jūs paslauga, ar jūs faini, jūs mylit klientą, niekam neįdomu, nes jie nežino apie jūs. Kad jūs įsiviešinsit Delfi 15 minučių ir ką, nu pamatys ir ką. Jūs nevaldot šito proceso, aš pats samdydavau didelės reklamos agentūros, jis padarydavo srautus, laikus, ten postus, repostus ir kas, nei vieno pardavimo. Kodėl? Tu, kad, nu, aš jau buvau sukūręs iki to be abejo. Ta klientų srauto, jo, kad surastų, ateitų, patruputų, kad eitų kaip produkto, kaip prekės ir taip toliau. Bet aš dabar dajau iki tokio lygio, kad aš galiu kiekvienam iš jūsų sukurti klientų srautą. Panaudodami tai nesvarbu ką. Nes nueini į marketingo kompaniją. Ne, tai mes sukursim jums tą. Sako, jūs man galit garantuoti pardavimus. Aš noriu mokėti nuo pardavimų. O, ne, mes nepadarysim. Paprašai puslapį sukurti. O tu gali padaryti tokį, kad ten vat, jie matytų. O, ne, nueini pas tokius AdWords reklamistus ten. Jūs galit padaryti. Jo, mes tagus padarysim, bet nieks nežino. Mes pakelsim reitinguose. Bet tai niekaip nesusiję su pardavimais. Niekaip jums nepadės. Netikit, praeikit, išmeskit 100 000 eurų. Ką aš padariau. Aš ir bandžiau. Aš mačiau, kad aš teisus. Bet aš toks žmogus, kuris viską patikrina. Ir aš supratau, kad taip galima padidinti žinomumą. Galima padidinti. Bet ar tai atneš jums klientų? Ar tai jūs valdot tą klientų srautą? Ar jūs galite padaryti, kad suvaldyti jį? Nu, tarkim, aš galiu dabar padaryti, kad pas mane būtų kiek aš noriu. Tiesiog, aišku, aš esu apribotas Lietuvos, aš žinau šitą suvokiu. Ir aš negaliu padaryti, kad pas mane būtų ten, tarkim, 10 000 į mėnesį naujų žmonių. Aš negaliu. Lietuva, lietuvių kalba, plius pas mane tam tikras, vat, sakykim, klientas, tam tikras mokinys, žiūrovas, nesvarbu, tam tikras segmentas. Tai Lietuvoje mažiau 2 milijonų gyvena ir tai yra vaikai, močiutės, taip toliau, ten yra daugybė dalykų, kurie nemano. Ir aš turiu tą eurą, jo, Amerikoje tai būtų, Vokietijoje, kur 80 milijonų gyventojų ar ten. Jo, ar kažkur dar, tai būtų kitoks rodiklis pas mane. Aš čia pasiekęs tikrai kosmos aukštį. Iš tikrųjų. Ir aš žinau, kad aš galiu palyginti save su visais kitais, kas tai daro. Tuo, kad aš kosmose. Ir
principas tik tai toks. Tik tai. Ir į tą visi dėmesį. Bet mums, nu, dažnai, nu, ką, žmonės tikia, aišku, kad jie sako, va, marketingas, va, mes čia išpušinum kažkas, bet aš supratau, kad atvirkštinis procesas yra. Ir aš tai įsitikinu dideliuose kompanijose. Jie nedaro pradžią reklamą, marketingą ir gauna pardavimą. Ne, ne, pas juos pradžią pardavimą ir paskui įskiria 5-3, nu, žinai, kokią kompaniją, 10% marketingų, kad juos matytų ir per tai ateitų. Bet pagrindinis yra aukščiausias lygis, prie ko eina. Aš jums kalbu dabar 5 metų, net į tendenciją, faktą, kas bus po 5 metų. Apie tai kalba visi dideli žmonės. Tai yra Microsoft'as, tai yra Google, tai yra Facebook'as. Apie tai jie šneka. Aš tai žinau, aš tai iš jų mokinuosi. Aš su juo studijuoju. Suprantat, čia ne šiaip savo, aš nesimokinu iš Lietuvos, iš nieko. Nėra iš ko mokintis. Tiesiog nėra. Tai kai mokintis pačių geriausių pasaulyje, tai ne kiekvienas tai patempia. Ne kiekvienas gali suvokti tai. Bet aš jums sakau, faktą, kas tai yra. Jau po truputuką mes tipo vejamės, bet mes 5 metai atsilikę. Retargetingas, jo, ten pagal IP adresą, jo, kad jūs ten palaikino, nu, nepalaikino, pažiūrėjo šaldytuvą pigul, tai ir paskui šaldytuvas Facebook'e jums sukasi tas pat, per šaldytuvą akmens amžius. Jie nekontroliuoja jūsų srauto, jūsų klientų, jie negali. Ir tai yra akmens amžius, tai man dabar tai akmens amžius ant tiek, kad tai, nu, atsidariau parduotuvę ir sėdžiu laukiu. Gal praeis ir užeis kas nors, jūs norite tokį verslą? O aš noriu, kad aš galėčiau valdyti. Ir aš galiu. Nes be to, jeigu jūs to nemokat, nieko nebus. Tiesiog nieko nebus. Jūs aplenks ir jūs nesuprasite, kodėl pas mane viskas fainai, gerai ir aš darau, investuoju. Nėra klientų. Aš nekalbu apie tai, čia jums reikia praeiti versas ABC. Kas yra klientas, kas yra meilė jam, kas yra rūpysis, kaip jį palaikyti, kaip jį išlaikyti, kaip reikia mylėti, kaip reikia davesti iki pardavimų. Versas ABC, investuokite. Čia kaip tik Tomas klausė, ką parduodi. Parduodu savo mokymus. Versas ABC. Tomui nereikia, aišku, nes Tomas viską žino, kad čia piramidė ir tai toliau. Tai manau, kad ir dar mokėti, tai čia pudrins smegenis, tai ten viskas ok. Kaip problema, kada nors vis tiek kažką ateks, bet gal ir ne. Tai todėl, komandai dėkite gerai, versas ABC. Todėl pats principas, suprantat, yra toks dalykas, kad mes ne tai, kad nenorime pasiekti rezultato, bet mes ant tiek bijame prarasti tą savo identitetą, koks aš esu ir ką aš pasiekęs, kad mes uždarome visas galimybės, kurios ateina mums, ateities galimybės. Mes ant tiek užsiciklinę, nesąmonę, briedą, čia aš žinau, kad mes save užblokuojame. O jeigu aš teisus? A jeigu aš teisus? Kas tada? Nu dabar jūsgi nenukintėjot, nu ką aš pasakiau. Tai ne kaip jūsų neįžeidė, nenuskirdė. Nes dabar tai, aišku, tiem, vat, kas. Čia nesąmonė taip toliau. Vienat, bet taigi jokios rizikos pagalvoti. O gal jisai, tai uždarytas protas kada. Uždarytas protas. Aš čia vakar žiūrėjau, 4 nakties, Rolando Paulauską, žinot, vat, ant kiek jisai masto, ant kiek jisai neturi neapykantos, ant kiek jis neturi, jis linkęs pripažinti, jis linkęs diskutuoti, jis klauso, aišku, jis tiki tai, kai jis sako, taip toliau, tai normalu, kiekvienas toks, sakykime, jisai turi toks būti, bet ant kiek vat, toks protas, ne, jeigu būtų tiek, čia kosmosas. Na, aišku, prezidentas iš jo būtų nekoks, bet, nes prezidentas tai yra kitos savybės, energetika, bet, taip, ok. Aš čia kažką mačiau komentuoju, ta, Olandija, labas Olandija. Mhm. O, Dimantė duoda adekvatą klausimą. Regina rašo tokio šito senio. Nu, senas, jo, aš tikrai senas. Už porą mėnesių KM3 bus, tai jau senokas. Taigi, Dimantė klausė. Kiek pačioje pradžioje investavime pinigų, kūrint verslą? Dimantė, 0. Labai geras klausimas, tinkantis labai jaunimui. Jaunimas galvoja, kad reikia pinigų. Aš jums galiu įrodyti. Nu, aš ką įrodyti? Aš jau įrodžiau, padariau ir aš žinau. Nereikia jokių pinigų. Reikia jūsų pastangų, nuolatinio mokymosi ir, nu, noro daryti.
Bet tai, ką jūs investuojate, žiūrėkit, dėl ko jūs darot. Jūs norite pagreinti procesą. Taigi man irgi įsigyti verslas ABC, tai yra kaip liftas. Nu, mes jo nenorim eiti laiptais, tai jūs ieškot lifto. Tai liftas tai yra žinios. Bet patys jūs lifto negali sugalvoti savo. Jūs tik ieškot, aha, tai jeigu aš investuosiu į marketingą, tai mes negreičiau klientų atsiras. Va, štai kur gudravimas vyksta, Deimantė ir visi kiti. Ir mes visi, va, reikia pinigų. Nereikia, reikia dirbti, daryti teisingus žingsnius, kurie, nu, nereikia. Kam buhalteris, jeigu jūs po Vilnių ne vieno neuždirbot euro? Kam uabas, jeigu jūs vienas ir turite tik idėją? Kam ofisas, jeigu niekas ten nesėdės ir niekas neateis? Darot puslapį patys, kūrėt, nežinau, Facebook'o grupės, siūlot, tyrinėjat, einat ten, darot, nežinau, siūlot, tai turgų pardavinėt. Tai yra taip ir kūrėmi verslai. Ir aš, jeigu darau kažką nuo nulio, aš taip ir darau. Aš nesiruošiu ne vieno euro investuoti į dabartinių dalykų į mano naujo, kokį naujo projektą. Kam? Čia yra briedas, čia blogas verslininkas. Ir aš kaip sakiau, man tie visi investiciniai fondai, angelai, investavimo taip toliau, tai yra jo, čia liftas iššaut, bet iš tikrųjų čia yra biznis tik tai tų, kas investuoja, nes jie nori kaip kazino pastatyti vieną, o gau 37 kartais daugiau. Nu, žinot, kazino skaičios 36 kartais daugiau. Pranat, čia jų biznis. Bet tiem, ką jos perka, čia negalimybė iššokti nei ką, nes daugybė todėl ir žlunga 95%, nes nesugybi. Tu turi aukti po laiptuką, tada suvaldysi tą versą, suvaldysi klientų srautą ir taip toliau. Pinigus tu, nesusuks pinigai galvą, nepridarysi didelių brangių klaidų. Na, tu uždirbi milijoną ir perinvestavai kažkur, nėra milijono. Arba pasimi paskolą 5 milijonų. Ir neturi, nu, supranti, skolų turi, tai yra esmė. Bet kaip yra įdomiai. Todėl aš dirbu su visada su žmonėmis, nesu jaunimas, senimas, tas jauna siela. Sakau, kokios pas tave galimybės? Sakau, nulis. Tada dirbsim taip. Kokios galimybės? 5000 eurų. Puiku, nori visus investuoti, jo. Darom tą. Turi 20, darom tą. Turi skolų? Gerai, galvojam dar kažką. Nes aš, nu, aš realus žmogus. Aš realus, aš sąlygų nestatau. Vienintelė mano sąlyga, kad jūs darytumėt, kas pas mane mokinsis. Dabar jūs nesimokinat. Galiu savo leis kalbėti, jo, nu, abstrakčiai. Vienintelė sąlyga, nes, nu, tai čia mūsų susitarimas. Jeigu jūs atėjot pas mane, jūs turi daryti, ką aš sakau. Nes, nu, jūs gerysit dėl savęs, ne dėl manęs. Ne mangi jūs dirbat, savo. Tai va čia viskas. Todėl Deimantė uždavė tiemą būtent klausimą. Irgi tas pats prie kaip 100% pasiekti. Todėl taip kažkas sakys, nu kaip, taigi man reikia, aš noriu fotografu būti. Čia buvo pas mane ten irgi tą kalbį. Ir man reikia fotoaparato už 5000 eurų. O papa, rimtai? O yra daugybė žmonių, kurie kūrė klipus ir pradavinė įmonėms su iPhone'u. O ne, čia yra pasiteisinimas, kad tik tai nedaryt. Prantat? Aš noriu taksistų būti, bet man reikia naujo ten kokios nors Teslos, suprantat? Kadangi nėra, tai aš nebūsiu, bet svajoju vežios žmonės, ašgi negaliu savo leisti, vežios su smirdančiu Opel Kadetu. Iš tikrųjų nenori, nepudrink savo smegenų. Na, čia ir yra pasiteisinimai. Parodyk, ateik. Ateik su to iPhone'u ir parodyk, kaip tu darai, kaip tu stengiasi, kaip pas tave kiekvieną dieną tūkstančiai kitokių kadrų, rakursų, spalvų, tu dirbi su Photoshop. Wow, tai tokiam padavanosi fotoaparatą. Nu, aš nupirksiu, ateik dirbti pas mane. Suprantat? O mes savo prisiklausom idiotų. Reikia pinigų, reikia mokslų, čia žinai, kokiu? Kodėl klausot žmonių, kurie nėra pasiekę to, ko norit pasiekti jūs? Jūs pasakykit man, kodėl? Plus, jie dar turėtų ir mokinti jūs. Tai yra, jų turėtų būti pašaukinas mokinti. Aš tai moku sudėliau taip suprantamai. Čia aišku, jums sudėtinga, kas ateina pirmą kartą, čia kosmosas, ką aš kalbu, be abejo. Ok. Ačiū, Neringa. Tomas sako, tikriausiai visus domina įkainiai. Tai ką domina įkainiai, tai čia net ne mano klientai, ne mano mokiniai. Manau, Tomai, aš kodėl galbūt vedu laidas ir bandau įsitikinti, kad tai vertė, tai yra būtent parodyti, kokią aš turinį duodu, kiek aš suprantu, gaudosi. Nu, sakykime, marketingas. Bet man sudėtinga, matot, aš negeriu to kursu, aš nekalbu apie kursą. Aš atsakinėjau jūsų realias situacijas. Pasakui pagal temą, kaip reikia elgtis vienoje kitoje situacijoje. Tai yra, ką aš duodu, jūs galite paimti, apmastyti, pritaikyti.
Jo, nu kokie jūsų klausimai, tokie atsakymai. Nėra klausimų, kad nesąmonė, neatsakysiu, o čia atsakysi tik kursė. Žinot, gudravimas. O apie šitą mes pakalbėsime mokymo metu. Įsigykite 50% nuolaidą tik šiandien. Vat šitas man bjauru. Yra realūs kursai, kurių vertė yra minimali tik tai, kad Lietuvos rinka. 1000 eurų, tai yra niekis investuoti į save. Aš investuočiau, neįsivaizduojat kiek, jeigu aš rašiu kur. Labai sunku rasti. Rasti, kur investuoti į save, kad aš gaučiau tą turinį didžiulį. Taigi, todėl toliau. Renata, ačiū. Nu, Deimantė čia turi labai daug tų trigerių, ne, tų tokių tarakonų programų, jo, kad va, to tas pasisakymai. Reikia, kad pinigai darytų pinigus. Ką tai reiškia, neaišku. Arba pinigų visur pilno, reikia mokėti pasiimti. Nu, čia amerikietiški tie visi treneriai, tie, kurių knygos neveikia ir niekas nebeveikia ir taip toliau. Nu, žiūrėkite, nu, pasakyti, kad ne, bet reikia visada paaiškinti. Todėl Biblija, visos religinės knygos, ne, jos būtinai turi būti interpretuojamos, tai yra paaiškinti ir geriausiai iš to, kas rašė. O kitaip mes suprantam savai per savo pasaulio suvokimą, per savo gyvenimo patirtį ir dėja suprantam klaidingai. Todėl reikalingas reitingavimas. Reikia tada kurti bendruomenę arba kurti grupę žmonių, kurie 10 su skirtingom pasaulėžiūrom, tada jos analizuoja vieną sakinį arba vieną tiezę arba kažką, ir tada padaro vidurkį, vidutinį tokį padaro, ne? Tokį kaip čia, vidutinė išvada, ne vidutinė, o nu, statistinė išvada. Todėl pinigai daro pinigus, įsiaiškino. Pinigai iš principo pinigų padaryti negali. Jie nesidaugina, čia ne gyvūnai, jo? Tai reiškia, jau aš biškai protopinklės, tai yra kaip pinigus. Jeigu aš padėsiu čia pinigą, ne, ir jos ten, jie nepasidaugins, ne? Nu, tai reiškia, jeigu mes priimam kaip normą nenormalius dalykus, mūsų psichika iškrypsta. Nu, žinotgi, ašgi ne tik tai biznio treneris, jo, aš dar ir psichologiniu, kur čia pas mane, o čia taip, jo, čia, jo, dabar vat, darysim projektus didelius į švietimo sistemą, taip toliau, tiesiog tartautinį Lietuvos mastu. Ir, na, žinotus dalykus, psichologinė, jo, visi dalykai, emocijas, intelektas ir taip toliau. Ir todėl neteisingai priimami kaip norma, bet nesuvokiant, ką tai reiškia, neteisingi citatos, frazės, teiginiai, jos tampa mūsų norma gyvenimo. Pavyzdžiui, nu, užsapnavau š, kakius bus pinigų. Ne, bus š. Suprantat, nes nu taip nebūna. Jokių vaizdų nebūna, akivaizdu. Jeigu duoda vyras iš kumšio, tai nereiškia, kad jis myli. Tai reiškia, kad jis idiotas. Ir jūs idiotė, kad būnat su tokiu vyru. Jokia čia, suprantat, čia vat ir yra esmė, vat čia tas bardakas galvoje, kuris vyksta. Yra realu, yra realūs dalykai. Kai kurie taip, sudėtingai suvokti. Ir kai dzimbudizme pradžioje visada sakoma, kad yra klausimai, kurių nėra atsakymų. Ir tu jų nerasi, todėl neiškok. Nu, taip iški ribotai neskamba, bet, nu, bet yra toks dalykas. Mes nežinom, kodėl, nu, žinau aš tokius atsakymus, bet labai sunku suvok, kodėl vaikai gimsta, miršta, kodėl vaikai serga vėžių. Nu, yra tokie dalykai, kur neaišku, bet yra akivaizdus aišku, jeigu vyras mušia moterį, tai ne meilė, tai ne kažkas, tai yra tiesiog nedaleistina, jo, dalykas. Tai va taip pat turi būti aiškia, kitiem yra normaliai, muša, myli, nu, suprant, tai yra, va čia, blogai. Ir tas pat čia, kai Deimantė uždavė klausimą, labai gerai, man atrodo, pakankamai jauna, kad po truputuką anksčiau tai iš to išsivalysi, išsivadosi. Ir kalbėsi apie realius dalykus, realius, jo, tokius, kurie tau, kai tu juos galvoji, nešioji savyje, jie neša tau naudą. Pavyzdžiui, daug turiu pinigų, atnešu daug naudos žmonėms. Daug uždirbu, reiškia, aš labai realizuota asmenybė. Labai taip, ne, logiškai, adekvačiai. Neuždirbu daug, aš atsakingas už tai. Padarau mažai, reikalavint save, įgūdžius jo, kelt asmenybės mastelį. Taip, žmonės nepatenkinti to, ką aš jums suteikiu, produktų ir toliau. Tai ne žmonės durinė supranta, tai aš turiu pakeisti jo, jo, evoliucionuoti savo produktą ir taip toliau. Nu, tai va čia paprasti dalykai. Todėl pinigai pinigus nedaro. O yra tam tikri instrumentai arba priemonės, kaip padidinti pinigų tą kiekį skaičių. Logiškai. Kažkur kažką atrodo, į banką padėjau. Tai pinigai pinigus daro. Ne.
Bankininkas pasiima iš jūsų pinigus už 3% metinių, o paskolina kitiems už 30% metinių. Bet jie daro. Ir jūs darot. Rizikuojat. O gal netiduos, o gal neįsimokės, o gal bankrutos. Tai yra darbas, tai yra stresas. Ir nėra tokio, kad vat, pinigai pinigus daro. Bet pasakyt, kad 100% aš teisus, kad iš tikrųjų milijonas padėtas į banką, net neša ten 20 ar 200 tūkstančių, žin, koks procentas, ne, nu kaip ir daro. Bet yra infliacija. Ja? Ir žinote, kad tarkim, jeigu procentai pasis 2 banke, o infliacija, pavyzdžiui, 1,8, tai jūs nieko neuždirbot, nes po 5 metų 100 eurų jau bus ne 100 eurų, 50, nes viskas pabrango. Nu gerai, nesileisime tai, todėl bankas yra blogiausias dalykas, kur ką padėti galite. Šitap kitko yra bankai, kur jūs mokat gauli pinigai. Šiaip absurdas. Šveicarijai, pavyzdžiui, kad jūs mokat. Nu, čia iš viso naglumas. Nu, bet tiek to. Toliau kitas triggeris, ne? Jok visur pilna pinigų, tik reikia mokėti juos pasiimti. Nu, čia skamba kaip kokia nusikaltėlio frazė, žinot, nu, reiškia, reikia. Kas yra pasiimti? Pinigai neguli niekur. Visi pinigai priklauso kažkam. Jie niekur neguli, jie priklauso kažkam. Suprantat? Kaip jūs juos pasiimsit? Niekaip, nebent pavoksit, atimsit arba apgausit. Jūs galite tik tai mainyti tuos pinigus, kurių pilna, faktas, jų pilna triliardai, trilionai, į kažką tokio, ką jūs galite duoti. Tai yra, žmogus turi pinigus, jūs turit paslaugą arba produktą. Ir jis nori paslaugos produkto, jūs pinigų. Jūs apsikeičiat. Todėl aš ir mokinu tokius turėti, jo, ot, gyvenimo tokius supratimą, kad mano nešama nauda tolygi mano uždarbiui. Kitaip būt negali. Tai yra kitaip ne. Jeigu aš labai naudai šviečiu pasaulį, bet valgau tik doną su vandeniu, ne kažkaip aš šviečiu. Pranat? Tai yra nenešo naudo žmonė. Todėl, aš žinokit, prikabus. Diamantė aš prikabus, nes tai yra svarbu, ypatikėk, svarbu labai. Atrodo, kad perkėt lep toliau, bet užduotas klausimas, jis yra užduotas. Reiškia, jis parašytas taip, kaip eina iš čia. Ir tai reiškia viduje, o tai kenkia jums. Ir todėl yra daugybė dalykų, kai mes neteisingai mastom, po to, kaip atitinkamai, neteisingai elgiamės ir gaunam neteisingą rezultatą. Tai yra ne tokį, kokį mes norim. Suprantat? Ir tada pirmiausia aš, po to mano veiksmai ir po to rezultatas. Kiti žmonės kažkaip save, savo veiksmus, nesutapatina su rezultatu. Sako, aš geras, aš fainas, bet gaunu 300 eurų į mėnesį. Nu, turbūt ne kažkaip fainas. Nu, va, čia yra labai svarbus dalykas. Mhm. Dimantė, viskas gerai, šaunu, čia, žinai, ne, kaip sakyti, priimk asmeniškai, bet nepriimk į žėdžinį, viskas gerai, labai gerai, jauna, nepilnametė dar taip puiku, domiesi, psichika stipri, išklausyti mane, reikia turi psichiką stiprią, reiškia, psichika stipri, jo siela rami, stipri irgi taip pat, pažiūrėk, kiti ten, ir metus, ir žmonės, ir ką, durnim išvadina, ir viskas, nu, keikėsi, rašo, moteris, nu, tiesiog, nu, aš, man nebijau, bet man liūdna, kas yra, o tu jauna nepilnametė, tu sugebi klausyti mane, tau tai įdoma, super, viskas gausis, viskas gausis. Ok. Ignas uždavė tokį klausimą, nu, vėlgi, matot, aš galiu duoti neteisingus atsakymus, jeigu man sutikta fragmentuota informacija. Suprantu, Ignai, nu taip, to sudėtinga, nes mes turime čia dar tik 10 minučių. Žinot, aš kaip realus žmogus, aš kuris mėgsta tik realią informaciją, kuris galiu duoti realius patarimus, jo, ką daryti ir atsakyti dar už tą patarimą. Sakysiu, o tai bus. Nu, nebus, tai ateik, pas mane aš prisimsiu atsakomybę. Nu, aš žinau. A jeigu aš nežinau, aš pasakysiu, nežinau, reikia galvoti, reikia surasti atsakymą. Tai Ignas rašo, turi šviežią įmonę, nutrakščia, naują. Apyvarto kol kas nulinė, klientai nepasitikė. Kaip juos įtikinti, pasitikėti rinkos naujokų? Nu, matot, mažai informacijos. Jeigu man duotumėt, kas tai yra, jo, nu, kokia vietovė, koks miestas, rajonas, ką, aš tiesiog duočiau tiek informacijos 3 minutės. Kosmosas. Bet, nu, vėlgi, ne, čia Ignui tik bus gerai, kitiem nelabai, ne, nors gal pavyzdys. Taigi, iš tiek informacijos galiu pasakyti, pirmas dalykas, reikia duoti savo laiko. Todėl reikia labai visada apskaičiuoti, ką darysi ir kaip išlaikysi darbuotojus, nuomą, jo, tarkim, produktus. Gerai, ten produktai, kas Ignasa, gerai, nuoma gal palauks, bet vis tiek darbuotojai, atlyginimai, mokesčiai,
Ar turi laiko laukti 6 mėnesius, reikia apskaičiuoti finansinį, nes dažnai būna bankrutuoja, nes nebepetimpia. Reikia viską mokėti, žmonės nelauks ne vieno dienos pavėluoto atlyginimo, nu tai toj pirmoji grandijo, pirmi bazinėjo, jie nelauks, nes jie gyvena tip top, jie negali laukti. Sekundė. Jie negali laukti, dėl to reikia apskaičiuoti. Jeigu yra, tada viskas sukita, reikia kuo daugiau, nu, sakykime, perintis. Nes sako, aš negaliu dar parekomenduoti, kaip generuota klientų srautą. Suprantu? Aš negaliu, bet tada, nu, tada tai daryti, kad sužinotos rajonas, krajutės, jo, Facebookas pagal targetingą, pagal rajoną, jo, kad jie sužinotų. Toliau, antras žingsnis, pasiūlyk jiems kažkokią vertę, kad jie ateitų. Nu, jeigu čia gyva parduotuvė, aš nežinau, vėlgi toksai, ne, nu, ką tai, onlainas, ne onlainas, mažai informacijos, nu, mane įvelė tai tokia situacija, kad man sudėtinga, aš turiu labai daug šnekėti. Ko aiškesnis klausimas, suformuluotas toks, kur aš galiu sakyti taip, ne. O čia idealu, aš taip mokinu. Aš mokinu, va taip savo mokinius. Jūsų suformuluotas klausimas turi taip būti, kad aš tik atsakyčiau taip ar ne. Žinot, idealus susirinkimas koks? Žinot? Norit, išmokinsiu jūs. Neišmokinsiu, pasakysiu. Idealus susirinkimas, kai pas jūs tokia savimotyvuojanti komanda, kurie ateina pirmadienį, Ignai, aš su tavim užbaigsiu, nu, šiek tiek patarsiu vis tiek toliau, bet ateina pirmadienį susirinkimas ir sako, okei, ir vat jūs kaip vadovas sėdit, žiūrite jos, jis sako, sveiki, laba diena, praeitą savaitę buvo toks toks rezultatas, buvo toks toks planas, mes nepasiekėm to plano 15%, suradom tokias tokias priežastis ir spręsime tas priežastis taip ir taip, jūs taip sakot, okei. Kito savaitės planas toks, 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 darysime ta, įdėksim tokias, tokias naujienas. Jūs sakot, ačiū. Pas mus kaip? Nu kaip sekasi? O tai kaip? O ką? Nu tai žinai. Vat, norisi siūsti labai toli. Tai va, čia sėkimybė jums daviau. Sėkimybė. Todėl, Ignai, labai mažai informacijos, ne? Tu turi duoti kažkokią tai nemokamą produktą, kažką įdomaus, faino. Ta, kad jis norėtų. Ateikit, pavaišinsiu kavą. Nežinau, spurgom. Atveskit savo vaiką pas mūsų vaikų kambarys. Nu, tiesiog naudoti, tai yra duoti. Mesgi taip atrodo, kad mes jau sukūrėm, tai mes jau tokio kaip ir didvyriai, kaip jau kiti ir turėtų ateiti. Bet tik mes žinom, kas pas mūsų fainai, gerai. Mes tai žinom, o jie ne. Ir todėl, va čia yra pagrindinis dalykas. Va, duoti. Ašgi duodu jums. Ašgi neatėjau dabar, nesiunčiu jums į paštą. Pirk. Kursą. Pažiūrėkite, kiek aš duodu. Jūs pažiūrėkite, kiek aš tūkstančių valandų duodu. Suprantat? Va čia yra toks dalykas. Jūs turite iškoti toliau užuomeną. Kontaktai. Paštas. Facebook profilis. Telefonas. O kaip su jais kontaktuosit? O žmogų reikia mylėti. Aš dabar Vilniuje, kai būnu, tai man nu, akmens amžius. Mane niekas nemyli, draugai. Mane niekas nemyli, niekas su manimi nebendrauja, nerašo man žinučių, nesiunčia man į paštą, jokių šventim nesveikina, nepasiūlo kažkokių... Niekas. Kažkokio akmens amžius. Aš noriu nueiti tą masažą, sporto klubą, naują restoraną. Niekas manęs niekur negaudo. Aš nueinu, pabūnu, jie nepaima jokių mano kontaktų, jie nieko nepasirūpina, nieko nesuteikia. Vienintelį, kas subė kažkas, pirk, eik šikti. Niekas nemyli, aš noriu, kad mane mylėtų. Vat kaip vyrai myli moterį, ne? Gal nori brangioji, va šitau, sugalvoju, pamačiau, noriu kaip... Arba moteris, kažiūrėk, kaip skaniai padariau valgyti, va šitau tą, va čia pažiūrėk, čia... Vat mes norim, kad mus mylėtų. Turi lygnai ir visi kiti. Jeigu jūs mylėsite... Suprantat? Meilėgi, kas yra? Suprasti kito žmogaus poreikius ir duoti jam tai, ko nori jisai. Ne meilė tam žmogu, tai yra suprasti savo poreikius ir gauti iš to žmogaus, ko norit jūs. Ir dabar pajuskit skirtumą. Manau, kai vaizdus. Gerai, dar architektas. Architektas, kuo toliau, tu daugiau perspektyvių profesija, nes mes esame estetai. Estetai tai yra mes jau, pradat? Estetai, mes mėgstame ten iPhone-čikas, kompiuteriukas, laikrodukas, rubeliai, dizainas. Mes jau estetai, mes per daug gerai gyvenam, mes jau nepirksim, bet ko. Mums reikia gražaus automobilio su tokios spalvos salonu, šviesu, tamsu, oda, čia šonai tokie ratukai. Mes estetai, mes jau išpindėjom. Reikia taisingai. Mes išpindėjom, bet tai yra faktas.
Reiškia, architektūra, dizainas, tai yra, nu, fotografai, į tap tiemą įeina, jo, fotografai, toliau, mokytojai, psichologai, tai yra ateities, nes mes jau poreikius savo žmoniją patenkinom, gerai, aš nekalbu apie Afriką ar kažkur, bet mes esam čia, mes patenkinom poreikius, visi turi internetą, šildymą, elektrą, telefonus, mobiliakus, jo, nors, taip, oi, kaip sunku gyventi, bet palauk, ką tu darai didžioji dienos dalį, Facebook'e sėdi, teliką žiūri, tuomet, sunku jiem gyventi. Prisiminkai mūsų proseneliai, va ten buvo sunku, kaimas, ir tu ar įnori tokį vakarą, paskui žiemą žiemo ir tu vėl gyveni. Va čia sunku. Nes neaišku, kaip bus derlius, ar numirs, ar vaikai, ar ne. Prantat? Va čia buvo sunku išgyventi, o dabar sunku neišgyventi. Dabar ant tiek lengva vien, kad yra daugybė laiko skūstis. Skūstis. Jūs matot, mūsų proseneliai turėjo kada skūstis? Nebuvo kada. Prantat? Reikia, kad žmonės atsipeikėtų, nustotų tą daryti, gana, atsipeikėki, dar jeigu, nu, maniškiai čia jūs visi, jūs taip negalvojat, bet, nu, aš visi, kas pamatys po to mano video, tai palikimas, atsipeikėkit, kad jūs jau gyvenat kitoj dimensijoj, 3D, 4D jau atėjo, praėjo, kitur, jūs iš namų, iš bet kur galite, jūs galite turėti internetą, jūs galite užsidirbti, kiek tik norit, nėra problemų iš viso, jokių problemų nėra. Ir mane ant tiek tai užknyso, kad aš 18 metų noriu paleisti 100 naujų verslų Lietuvoje. Ir atrinksiu kažką iš jūsų, kas su savo verslu ateis ir aš padarysiu tą rezultatą. Aš davėsiu jūsų iki visos struktūros jūsų verslui ir idėjos. Man nesvarbi idėja. Aišku, jeigu sakysit, noriu pardavinėti lėktuvus, kurti juos statyti ir pardavinėti, aš irgi galiu viską pasakyti, bet nu čia jau kita tema. Aš tikiu, realiai paprastai, bet kokia idėja. Kuriu filtrus, ką atrinksiu, paskui analizuosiu jūsų idėją, jeigu matysiu, kad tai neverta, 100 iš jūsų bus. Tai kainos. Kas tikisi, kad tai bus nemokamai, gali ateiti savo keliu, pradinėti pinigus ir taip toliau, jau čia jokių problemų nėra. Bet aš garantuosiu rezultatą. Aš garantuosiu, davėsiu iki jūsų pirminio kliento, kuris sumokės, atneš jums pelną. Per 2 mėnesius. Bet kokį žmogų. Nu, aš parodysiu, kas padariau per 2 mėnesius, 5 mokinius, mano, kurie praėjo. Bet visiems rekomenduoju praeiti versus ABC. Taigi, dar klausimėlis apie architektą, ne? Nu, matot, aš mėtau nuo tų minčių, bet sakau, aš neįpareigotas čia kalbėti. Jo, kažkaip pagal tematiką, čia laisva laida. Gal biškį jūs ir erzinu, kad ateitumėt pas mane sisteminis mokymus. Taigi, architektas, kas dar? Yra toliau augimas. Galimas augimas, kai specialisto, tai yra aukti specialistų, tai yra projektuoti tualetus, pavyzdžiui, viešosius, ne? Nu, kažko gal reikia pradėti. Po to galbūt garažiukus, paskui butelius, paskui kažkur, ne? Bet paskui galima daryti iki dangoraižių. Tai yra, kur tu praėmiai projektuoji dangoraižių, dirbi 3 metus, esi atsakingas už kažką, turi daug darbuotojų, jiems sakai, ką daryti, ir uždirbi milijonus. Yra architektai, kurie kosmosą stato jūrose, aunolų, po žemę, kabančius namus. Čia yra kaip specialistas. Vienas ant vieno dirbi su klientu. Toliau galima kurti architekto dizaino studiją, kur patinka daugiau vadovauti. Jūsų esminė specifika yra architektas, bet jums patinka organizacinis darbas vadovauti, mokinti kitus jaunus specialistus. Taip jūs gaunat, galbūt išleidžia daugybę žmonių į savo konkurentą, ne kaip kiti bijotą. Vat aš, pavyzdžiui, išleidžiu, jūs norite išmokinti, tai jūs man konkurentai, pasakykime. Bet aš matau tą didesnę prasmę, negu sėdėti ir vienam uždirbinėti. Nu, man daug daugiau kaifo gyventi, kai dėka manęs kiti ir turtingėja. Kaip ir protingėja ir samoningėja. Man didesnis kaifo. Nu, aš žinau, o tik 100 iš jūsų aš po 5 metų padarysiu milijonieriais, nu, aš savim didžiosios. Nu, aš labai didžiosios. Man tai didžiulis kaifas. Aš nejaučiu jokios. Nu, kodėl? Nu, rimtai, aš, nu, kas, kaip paaiškin man? Aš bandau suvokti, kodėl žmonės. Nu, aš nežinau, ego, bet ką, nu gerai, nu, man labai sunku, aš gal pasikeitęs labai, bet aš kažkaip taip nežinau, aš džiaugdavusi, kada žmonės sėkmingi, tai būdavo, vau, kažkaip, nežinau, nu nesvarbu, čia mano gal nenormalumas kažkas, nežinau, gal aš nenormalus, gal aš netisus, bet man yra daug, man labai smagu, labai smagu, taigi, todėl architektas net, jis gali aukti per ten studiją, filialus, jo, ir taip toliau. Tiesiog tokie dalykai. Reikia pripažinti, kad taip yra. Užsidirbti galima milijonus laisvai. Tai ilgas kelias, labai.
Bet jeigu kaifuoji, jeigu patinka, kodėl ne? Todėl kriterijai tokie paprasti, čia nieko sudėtingo. Kai specialistas, kaip bokštas, žinot, toks, wow, kad tave mato visi, o, čia super, šitas projektuoja dangoržius. Ja, kaip pavyzdys, tokių nėra daug. Nu, kaip pavyzdys, ne? Ten galbūt 10 tūkstančių. O čia projektuoja tualetus. Dar, nu, gal 3 milijonai. Nu, kaip pavyzdys, nežinau, tualetus gal irgi sunku suprojektuoti, aš nežinau. Bet suprantat, ir toliau arba studija, tu kitus mokini, tu auki, tu grupę apjungi, ne, ir taip toliau. Yra sudėtinga. Dabar kaip tai pardavinėti? Parodyk savo darbus. Kaip pradėti dirbti nemokamai? Leisk per save daugybę klientų, daugybę projektų, prisiplak tą tiesioginę prasme į visus organizacijas, projektus, dalyvauk, rink patirtį, judėk. Na, daryk. Čia, kad nebūtų taip, kai su fotografu. Noriu fotografuoti, bet reikia fotoaparato už 5000 eurų. Prasideda. Jeigu tu tikrai architektas, jeigu tu ten dizaineris, ne, arba, tai tu eisi ir darysi nuo ryto iki vakaro. Pirmiausia, pas tai bus namie. Super, kad visi ateina, wow, aš noriu, kad ir man tu padarytum dizainą. Čia rodiklis. Čia. O nesidėti, aš taip svajoju, žinok, aš taip norėčiau. Taip susitvarky kambarį, blemba. Savo, nesvajok, bent jau. Prantat, tai ir parodo. Bet, kai žmogus sako, aš noriu, tai nieko nereiškia. Bet kai jis daro, tai ir parodo, ką jis nori. Todėl tikėkite ne žodžiais, o tikėkite veiksmais. Tai, o dėl to pakviestų restoraną, puiku, pakvieskite, jeigu pastatysiu savo, ateisiu, pakritikuosiu, nu, kad pagerinti jį, ne? Nu, gal ir ne, gal viskas patiks. Taip. Mantas klausė, Evgenijau, pradėjus verslą, kiek laiko siūlai stebėti situaciją? Dažnai žmonės pradeda verslą, susiduria su sunkia pradžia. Todėl gal kartais per anksti pasiduoda. Kiek laiko turi praeiti, jog nuspręstum, kad galybės dėl to reiktų nutraukti veiklą. Va čia ir yra tas dalykas, kurį aš irgi pats dariau. Nors man, aš neturėjau ne vieno, kas bankrotavo, bet buvo tų krizių didelių, kur aš neradau sprendimo, nu, kaip sakyti, pat savo nemačiau, kad noriu laukti tuos 3 metus, kad atsistatyti. Tai aš tiesiog išparduodavau, išėdavau ant savų, jo, ir nu, mane ta situacija tenkėdavo, neliūdindavo. Nors radau vieną, ne vieną, radau keletą tokių dalykų, kur irgi aš nei minusą, viskas ok, tarkim, kai Kaune turėjo parduotuvę ir uždirbo 3000 litų, papasakosiu. Nu gerai, geri klausimai, iš tikrųjų adekvatos, šiek tiek dar 10 minučių turiu, paskui, kad mane paskui nuo kompo nenuvarytų. Jo, tai ir turėjau parduotuvę, sukūrė visą sistemą, man buvo 2-1, ir dirbau ten kaip vadovas, direktorius, ir uždirbau 3000 litų. Nu, tai litai buvo senai per 20 metų, čia jo, daugiau net, nu, jau. Ir supratau, palauk, tai kas čia parnesavo? Tai aš nenoriu dirbti, aš galiu taip gal kažkur įsidarbinti, ne, to potencialo yra. Tai kaip? O jeigu aš išeinu iš parduotuvės valdymo, tai aš turiu pasamdyti kitą žmogų. Ir jau mokėsiu tą patį atlyginimą, tai kaip suprasti? Tai aš sukūriau daug darbo vietų, o man kas iš to? Prant, tai buvo 9 mėnesių užteko. Nu, jau tada matyt, aš jau suprasdavo tos dalykus, nors tik tai dabar aš galiu jas paaiškinti ir išmokinti. Ir aš galvoju, kažkoks brėdas, ir aš padariau klaidą. Žiūrėkite, kokią klaidą padariau, ką jūs nepadarykit. Nu, čia realu. Ja? Jeigu aš surašiu direktorių už 2,5 tūkstančio, tai 500 litų man liktų nieko nedarom. Ir aš galėčiau daryti dar vieną parduotuvę. Ir liktų jau 500. Ir tai dar vieną, dar vieną, dar vieną. To principu veikia, vat, pavyzdžiui, Cafe Nero. Yra toks Cafe Nero kaip Starbucksas, Anglijoje, 500 turi jie. Ten aš irgi daug žinau, ten draugų keletą dirbo, nuo plovėjo ten to iki menedžerio išaugo. Irgi tų principų, pas jos yra, pavyzdžiui, minusinis. Yra kavinių, bet jie užima tą gerą vietą, mažo miestelį, tam centrą, žinot, kad su Starbucksai, priet menedžer, ten dar kiti yra, kad tu žin vietą. Ir sako, minusas, 500, 1000 svarų, bet kiti uždirba kitur. 5007 ir jie išsilygina. Ir bendras pelnas neblogas. 500 yra. 500. Nu, bet Anglijoje 55 milijonai gyvena. Tant, ai, kaip mane veža, nieko. Aš ateisiu kažkokią savo nišą tokią, ne, va tai kažkokią. Tai gal dėka jūsų kažkas, kas su manim kažkur tai mokinsis, pradės. Gal mes kartu kažką padarysim. Labai noriu į visą pasaulį nueiti, jo, kad tai būtų. Sulauksiu savo momentą. Sulauksiu. Jo, nes dabar gal net ir negalėčiau labai daug visko, bet Todėl, nu, čia taip, ne, aš man tu atsakinėjau vėlgi, ne, tai laukti yra pats sudėtingiausias momentas versle, nes tu praradinėjai pinigus. Dabar, jeigu jauti, kad nežinai atsakymą, aš siūlau, ne lauk, kad savaime susitvarkys,
o geriau tuos pinigus nunešti tam, kas žino, ką daryti. Ir geriau kartais sustabdyti ir išeiti na nulio arba minus ten porą tūkstančių ar ten penkis, negu į minus 50. Todėl, bet vienam nuspręsti sudėtinga. Todėl reikia ieškoti autoriteto žmogaus, kuris nu, patikimas, kuris patikėsite, kuris sugebės jums kažkaip įrodyti, ne? Jisgi nelinki jums blogo, suprantate? Tai labai keista, kai žmonės mokinasi, jie ginčiasi. Nu jūs, jeigu mane samdot arba mokinasi pas mane, ašgi jūsų pusėj. Taigi man tik geriau, jeigu pas jūs geriau ir blogiau, jeigu pas jūs blogiau. Tuomet, jūs tai nerizikuojate čia niekom. Kom jūs rizikuojate? Taigi aš jūsų pusėj. Suprantat, tas keista, ne kaip reikia pakeisti vėl trigerius, ne, op, išimi vieną, dėjai kitą. Ai, taigi jis mano pusėj. Taigi aš moku tam, kad jis dirbtų man. O, blemba, gal neblogai. Suprantat, koks dalykas. Todėl man tai, nežinau, reikia atsakyti. Kartais, nu reikia lau, kartais iš tikrųjų būna, kad reikia. Jei nieko nepadarysi. Ir jeigu dabar jūs pradėtumėt, pavyzdžiui, kokią nors veiklą kaip mano, tai manau, kad nu, klientų kokį tik po 3 mėnesių sulauktumėt. Vėlgi, jeigu jūs pradėtumėt, kai aš mokinu, tai jūs nebūsite jau tokių investicijų, nebūtų jokių ofisų, nieko. Ir po truputuką jūs samdytų kaip konsultantą pagal tą specifiką, ten po 20 eurų valandą, po 40, paskui po 50, paskui pravestumėt kokį seminarą. Jums tai nekainuotų daug, įskyrus jūsų laiką. Suprantat? Įskyrus jūsų laiką. Ir todėl, nu, man sunku man, žinokit, aš tikrai žinau atsakymus, bet aš nenoriu jūs nu, nuvesti kitų kelių. Ar nesisako UK, jo, kafe Niro, jo, ai, Niro kafe, jo, tai man irgi patinka ten, jo, jis toks šiuolaikiškas, Starbucks'as toks, šiek tiek jis labai prapiarintas, toks, nežinau. Bet, nu, jis toks malonus irgi fainas man, aš, ypač mane veža, tai aš istoriją skaitė Starbucks'o, man labai patiko, kai žmonės darė, kūrė, tai aišku vis tik tai tas... Brandingas geras. Taigi, Renatas gyrė mane, kad aš tiksliausiai kalbu apie verslą. Nu, taip, žinokit, ačiū. Ačiū jums, aš stengiuosi. Aš, matot, realus žmogus. Aš žinot, aš labai keistai taip esu. Aš žinau, kad daugelis manim netikė. Bet, nu, koks skirtumas. Parodys gyvenimasgi. Mano verslas yra tame, kad pas jūs būtų verslas. Biznis parduoti mokymus, patikėkit, čia yra, nu, ne tai. Reikia rezultato siekti. Todėl visi, kas pardavinė tos mokymus, nieko nepadarys. Reikia, žinokit, ir mes jungiamės, ir mes bendruomenį, ir aš komunikuoju, ir atsiranda bendrų idėjų, ir aš žinau, kad tai bus dar daugiau. Ir nieks nežino, gal aš taip matau, kadangi viskas jungiasi, tad žmonės atviresnį tampa. Mes tampam netokiai uždary. Patikėsit, pamatysit, bus galimybė, ar aš prie to pradėjau prisidėsiu ir gal net inicijuosiu, kad būtų, pavyzdžiui, 100-200 verslų Lietuvoje. Ir jūs galėsite būti akcininkas visų jų. Tai yra bus bendras, kai SP 500, pavyzdžiui, Amerikoje padaryta, 500 didžiausių kompanijų pasaulio. Ir tai pats galima ar tokį padaryti. Jūs vizduokite, jūs galite daryti kur norite. Jūs tai akcininkas, valdybos narys. Aišku, pagal tai, kas jūs išmanot. Bet tai jūsų pinigai auga. Ir plus, jūs esate išgelbėti nuo krizės, nes 100 verslų negali vienu metu bankrutuoti. Ne, jie negali. Nu, vienas sukrito, tada išėmė į kitą idėją. Ir taip viskas vyksta. Ir visą laiką nuolatinis progresas. Plius yra darbo vietos, plius yra viskas. Be abejo, ne dėl to, kad jūs ten, jūs galite sugriauti, nemokat daryti. Bet principas labai įdomus. Taip. Vokiečių kalba, draugai, ne, nu tai reikia sinchroninį vertimą. Man tai nesvarbu kaip. Tik yra dabar sinchroniniai vertimai pasamdom žmogų, kuris sinchroniškai vers ir viskas, kaip tuos visi tie būna seminarai. O, matau, komandą įmėtė vokišką mano knygą, jom galit prasisiusti. Monika, aš supratau, žinokit, kartu mokintis. Nu, Monika, palikit savo telefoną, parašykit info@jočernis.lt savo telefoną. Jums paskambins, arba pasukit mūsų telefonu, ne rytoj. Ir pakalbėkit, papasakot savo situaciją. Mes, žiūrėkit, pas mus ne šiaip, pas mus negarūnų turgas. Pas mus yra mokymo centras. Mes žinom kiekvieną mūsų mokinį. Mes žinom kiekvieną, kuris praėjo kursą. Mes ir po 4 metų kiekvienam iš jūsų paskambinam ir klausim, kaip sekasi. Jūs pataikėt ne kažkokiai tai še. Jūs pataikėt į pačio aukščiausio lygio, kad tai būtų jūsų visą gyvenimą. Mes nesiruošiu dingti, aš nesiruošiu iškišti nieko. Aš ruošiuosi palikti palikimą ateities kartom. Jūs galbūt ne visi suprantate, ką aš kuriu visiškai kitokį dalyką čia. Prantate, čia visiškai kitaip. Čia tai, kas liks. Enciklopedija, Wikipedia, tai yra esmė. Todėl čia nėra, kad jūs įsigyjat, pataikot pas mus. Mes jūs mylim, mes rūpinamės, jūs galite parašyti, papasakos situaciją ir problemą. Pritarėt tokiam mokymų centrui, paspauskit like, pasidalinkit, jeigu sutinka.
Todėl, Monika, parašykite telefoną į paštą arba patys paskambinkite. Tai vokiška knyga, angliška knyga, rusiška knyga. Ne, mokymų Monika nėra vokiečių anglų kalba. Viskas, architektas, sakiau, klausimus sakiau. Žinokit, labai adekvatus, smagus klausimai. Ačiū jums, šaunuoliai. Klausimai iš tikrųjų faini. Nu, kritika visada būna, žinot, trolių būna, stengiasi, bet aš žinau, kad aš jau trolius galiu pralaužti, nes kol jie dar kol kas gyvena pakankamai gerai ir gali sau leisti, pakritikuoti, čia pasijuok gali. Bet žinau, ateis kažkada, nedaug dieve, nelinkiu, bet ateis, kad jums taps negana, nedaug dieve bus kažkokių problemų, ateikit pas mane. Aš pamirštu viską, ką jūs rašėt, aš visada padėsiu, aš visada jums atsakysiu, man nesvarbu, kas buvo vakar, vakar dienos nėra. Jums iškart visiems atleista. Todėl, kad jis niekada nepyksta. Taigi, ačiū draugai, buvo smagu. Palinkėkit man gerą skrydžio, pasidalinkit, atsiųsiu gal kokį video ar kokius suvokimus iš Dubajaus. Ir tu įskrendam jėga, 11, tai smagu, fainai. Jums ką, nesušalt. Ir pasimatysime, kaip visada, čia laidoje arba pas mane mokymuose. Komanda, įdėkit verslą SBC, pasiūlykit kokią gerą kainą. Jūs, draugai, jeigu norite sužinoti, pasiūlymą. Įveskite verslą BC, paštą, telefoną. Jūs pasuks rytoj. Ačiū, gero vakaro ir iki.